Bet taip vyksta mūsų pižaminė mankšta. Kodėl pižaminė? Todėl, kad aš su pižama darau tą mankštą. Ir kiekvieną rytą man va taip, bet tik įsitėsiu kilimėlį, mukutį, įsitėsiu kilimėlį mankštai ir pirmas prisistato. Darykit kaip norit jūs su manim. Taip, mukutį. Čia mankštą reikia daryti. Reikia vadegytę pajudinti, ūsus pajudinti. Nio. Reikia dabar skaniukų tau ieškoti, kad tave čia nuvilioti nuo šito kilimėlio. Ir va taip kiekvieną rytą. Pas mane tik mankšta ir mano draugas šalia. Mūsų pižaminė mankštytė būna kartu. Taip? Ir tu nori mankštą daryti? Nu daryk, daryk. Taip, o ką tu darysi? Taip, darysi, taip. A dabar einu skaniuko aš jam ieškoti, kad nuvilioti aš jį nuo čia. Tai nebus. Nebus nieko gero su tavim. Search inside, are there any more tears to cry? Don't you want? Tupinu iš parduotuvės. Buvau parduotuvėj. Taip tai su dviračiu jau pradėjau lakstyti. Bet šiandien labai šaltas oras. Tai norėjau nueiti į vaistinę, nusipirkti čiagos. Čiaga tai beržo grybas. Jo, beržo grybas tai vadinasi. Bet negavau. Pasirodo, mūsų čia šito rajonėlio vaistinėje nėra. Paprasakiau užsisakyti internetu. Internetu tai tikrai atveš ir bus. Bet pareisiu namo, užsisakysiu internetu. O kodėl man čiagą reikia? Nes su skrandžiu blogai. O čiaga labai gerai skrandžio uždegimą, mažina gastritą. Pragerti 3 mėnesius šitos čiagos. Čiaga šį vadinu, nes supraskit, kad čiaga bus šitas beržo grybas. Yra gan neblogas variantas gastritui nuraminti, nes pagėriau, kai buvo skaudėjo nugarą, radikulitai buvo, gan stiprių tablečių pagėriau, kad skausmą numalšinti. Ne tik tiepiau, bet ir gėriau nuskausminančias, tai man sudirgino labai skrandį ir tikriausiai uždegimą sukėlė. Tai vat, ir veidas visos pabertos jaučia nuo to, nes labai jautriai reaguoja. Ir maudė tą skrandį, kad patarė man pagerti čiagą. Tai dar nusipirkau akim drėkinti vaistus. Labai akis išdžiūna kažko tai, kol dar tie kūrenimo sezonai, dar namuose sausas oras, išdžiovintas labai akis sausėja. Ir aplamai jau su ta menopauzė, tai jau viso velnio prisiranda. Visokie galai išsausėja. Kas dar nusipirkau? Vaistiniai man prigrūdo anglies tablečių. Kažkokiais dalomos nemokamai anglies tabletės, tai aš taip ir nesupratau, dėl ko jos. Kodėl jos duodamos tos anglies tabletės, davė nemokamai. Kažkokia tai avarija, kas ten, nežinau. Davė nemokamai, vadinas pasėliau. Svarbu mokėti nereikia. Paskui išsiaiškinsim. Ir labai užsimaniau silkės bačkoje. Iš bačkos. Ne tos iš tų dėžučių, tos tokios pašvinkusios, bet bačkinės iš sūrimo. Nusipirkau per tas silkės. Kartais užsimanau tokias tikros bačkinės. Ir va, tokie mano nuotykiai. Ir nutariau prasivaikščioti pėsčia. Jau susėdėjau namie kelias dienas. Jau vakarais net nebevaikštau. Su dviračiu pravažiuodavau, tiesa, įsitraukiau dviratį. Šiandien kaip ir sniegas žadėjo, toks oras atšalo. Ali oras, vakar vos ne 18, 17. Šiandien jau minus. Nu jau naktį ir buvo minusiukas, gal -1, koks ir buvo paryčiais. Tokie jau pokyčiai.
Ir dabar žiūriu, jau pasnaigė kritinėja. O, gražiausia. Pasierzina pavasaris tas. Nu, pavasaris ir sako, kad paauglystė. Diena tokia. Kaip pasą paauglį nuotaikos. Nu ką, moklinu namo. Prisipirkus visokių nesąmonių. O, iš tikrųjų snigti pradeda. Pasnaigė jau krenta. Čia jau pavasarį grįšiu žiemą. Parmoklinau namo, nes išeinant į orkaitį pašoviau antį. Dabar namai taip kvepia. Negaliu antytę. Galvoju, kol vaikščiosiu, kol ką tegu jinai kepa, nes aš pastačiau ant 100 kažkur 50, kad jinai man būtų tokia ant silpnos ugnies tokia plėšama. Nu, smilktų ant tokios tušintus, nesmilktų, tušintus. Ant tokios silpnos ugnies ir tokia pasidarytų kaip nuo kaulo atstojanti mėsa. Va tokią antį aš mėgstu, kietos tai ne. O, kokių davė anglies tablečių. Kalio jodidas. Nu, svarbu nemokamai. Paskui išsiaiškinsim, ko aš čia davau taip nemokamai. Svarbu nemokamai. Va tokie vaistukai akims. Svarbu, kas man sakė gydytoja, kad be konservantų, nesvarbu kokia drėkinantis. Ir va šitą gavau, nusipirkau. Buvau parduotuvę užėjus, nėra. Žiūriu, vaistinė yra. Ir silkė. Tokia riebė gavau, storą. Kažkaip aš noriu va šitos silkės bačkos, nes dabar seilės kaupėsi burnoj. Nors nežinau, su man su tokiu jautriu skrandžiu, kad dar nepagijęs prisivalgysiu silkės. Nu, bet noriugi, reikia prisikirsti. Fuh, apsivilkau laukia. Galvoju, bus šalta, net megztuką žieminį pasivilkau. Bet kol suvaikščiau, kol ėjau, tai visą nesušilus pardrožiau. O mano antytė jau 2 valandytės. Orkaitė savo tušinasi. Nu ir tegul. Pasilikau savaitgaliu, nes mano savaitgalio 2 tarifas yra pigesnis elektros tarifas. Bet tokius dalykus aš tada darau savaitgalį, kaip pigesnė elektra. Čia aš pas jūs Lidlinių prekių mėgėja. Va, dar ką, šiandien Lidlę nugrėbiau. Man patinka Lidlinės prekės. Jos gerai nešiojasi, nebrangios. Kaip kasdieniniam rūbui, tokia neišeiginiam, aišku, ne teatras, ne koncertas, bet tokiam kasdieniam tikrai labai geras. Va, nusigrėbiau va tokią, tai parodysiu iš arčiau. Čia jums parodyti, va tokią palaidinukę. Nu, čia va, kamera, kaip veidrodį atrodau. Tikrai, aš kiek pirkau iš Lidlo rūbų, tikrai viskas man patiko ir nešiojasi, ir skalbėsi gerai, prisižiūri ir pigus svarbiausia. Kaip kasdieninis rūbas turi būti patogus ir pigus. Vat aš net sudėties nepasižiūrėjau savo šitos bliuskutės, va taip įdomiai toks nerta tokia, nerta. Kitoj pasižiūrėsiu sudėtį, čia guli, ką tik apsivilkau, galvoju, reikia dalintis. Aš galvoju, kad akrylas. O 100% medvilnė. Va. Katon. 100% medvilnė. Už 7 eurus. Nu ir kaip jums? Neturėjau prie šitų baltų džinsų jokios maikutės, o su tokiom kojinėm dar gražiom. Tikrai man jinai tarnaus. Vasaro šilčiausią dieną, netgi dar medvilnė, aš galvojau akrylas. Akrylas iš jos čia bus, o čia medvilnė. Taip, teisingai pastebėjot, pasikirpau, pasidažiau. O. Vakar buvau nuliekusi kirpyklą naują Vilnią. Tokia labai faina, irgi mergaitės fainai kerpa. Ir tapau, va tokia, ryžoka. Ateisiu į šviesą. Dabar tai tikrai ryžoka tapau. Norėjau tokia būti, vadinasi tokia ir tapau. Ir vat, mano radinys Lidlo. Patenkinta.